25-22 Gargždiškiai ir ketvirtai laimėjo 25-19. O čia aikštelėje Gargžduose rezultatas jau 5-0 pirmajame sete. Sausai bėga į priekį aikštelės šeimininkai. Tiesa, nominalus aikštės šeimininkai yra policininkai, kadangi ši salė vadinasi Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato sporto sale. Taigi, formalus, sakykime taip, namų aikštelės šeimininkai ir toliau galingai smūgiais atakuoja svečius, neleidžia jiem pradėti normalios atakos, kurios dar iš esmės nei vienos šios dienos rungtynėse iš Šiaulių komandos pusės ir nepamatėme. Tuo tarpu Gargždų smūgiai vienas po kito triuškinamai krenta į šiauliečių aikštelės pusę ir rezultatas jau 6-0. Galingai pradeda šią dvikovą ir matyt nusprendė nenukelinėti į rytdienos rungtynes, nepratesti šios pusfinalio serijos Gargždų Amber ar Langos komanda 6-0. Dimitro Šlominas padavė ir gana sėkmingai padavė, nesugebėjo tinkamai žaisti po sunkaus priėmimo varžovai kamulio. Gargždų komandos kapitonas Dimitro Šlominas atneša savo komandai dar vieną tašką, beje Dmitro pirmose pusfinalio rungtynėse padavė net 18 kartų. Iš jų savo sąskaitoje turėjo vieną eisą. Dar kartelį Šlomino padavimas, dabar jau autas ir galų gale pirmąjį tašką į savo sąskaitą šios dienos rungtynėse įsirašo ir tikėkimės, jog atras savo įžaidimą Šiaulių Elgos Master idėja sporto centro Dubysos komanda. Ilgas pavadinimas, vadinsime šią komandą šiauliečiais, neužimti eterio ir laiko. Puikus lidoro priėmimas, gerai įžaistas kamuolys ir po bloko dar vienas taškas keliauja į Gargždų komandos pusę. Nuo bloko kamuolys perskrėja visą Šiaulių komandos gynybą. Aštuoni vienas. Pirmajame sete sužaidus vos 5 šių rungtynių minutės. Praktiškai trečdalį pirmojo seto darbo aikštelė šeimininkai jau padarė. Pirma rimtesnė Šiaulių komandos ataka apsigina Gargždiškiai ir dar vienas taškas nesėkmingai priima kamulį 16 Šiaulių komandos numeris Matas Petrauskas. Rezultatas tampa 9-1. Beje, apie startinės šių komandų sudėtis. Gargždų komanda šias rungtynės pradėjo tokio sudėties. Penktasis numeris Patrikas Stankevičius, šeštasis Dmitrijus Šlominas, aštuntasis Edvinas Žaltauskas, dešimtasis Audrius Knašas, vienuoliktasis Linas Tarkutis ir penkioliktasis Daumantas Katinas. Vyriausiasis Gargždų komandos treneris Saulius Matikonis, jam asistuoja aikštelėje žaidžiantis Sergejus Ščegolis. Jį jau pakeitė kitas libero dabar Artūras Sitnikas, ketvirtasis numeris. O taip pat dar vienas Gargždų komandos trenerio asistentas Alvijus Paškauskas, patogiai įsitaisęs tribūnuose su klubo remėjais stebišės rungtynės jis iš tribūnų. Šiaulių Elgos Master idėja sporto centro Dubysos komandos startinėje sudėtyje rungtynės pradėjo antrasis numeris Mantvidas Šuklys, penktasis Tomas Rogalas, šeštasis Tautvidas Pranys, devintasis Stanislavas Vasilenko, vienuoliktasis Mantas Grinevičius, dvyliktasis Martynas Kolodavičius ir šešioliktasis Matas Petrauskas. Įsibėgėjo po truputėlį šiauliečiai, trečiasis jų taškas, 10-3. Ir vyriausiasis Šiaulių komandos treneris Modestas Trockis, jam asistuoja Mantas Pilipavičius, abu šie strategai yra ant arba prie atsarginių žaidėjų suolo, nesėkmingas padavimas ir štai taip, ganėtinai protingai. Dabar gražina kamuolį nuo tinklo į žaidimą Gargždų komandos žaidėjas 11 numeris Linas Tarkutis ir ten jau ataka iš antrosios zonos, sėkminga ataka, rezultatas 11-3. Taigi priminsiu, tai antrasios pusfinalio rungtynės iki dviejų pergalių. Pirmose 3-1 setais nugalėjo Gargždų Amber ar Langos komanda. Šiuo metu turinti 8 taškų pranašumą pirmajame sete. Nesėkmingas smūgis. Čia bandė pasireikšti Tautvydas Pranys. Tolimas
nesėkmingas smūgis, nesugebėjo riešu nukreipti kamulio į aikštelės plotą. Ir dar vienas lengvas taškas Gargždų komandai. Prie padavimo linijos Patrikas Stankevičius. Ir ganėtinai lengvai. Taip, ganėtinai lengvai šias rungtynes pradeda ir užtikrintai pirmauja aikštelės šeimininkai. Šiauliečių komandos žaidėjas Stanislavas Vasilenko judesiais prašo nusiraminti savo komandos draugus. Nervingai pradėjo jie šias rungtynes. Ir labai lengvai pirmame sete leido įgyti didelę persvarą varžovam. Nesėkmingas priėmimas. Dabar ką tik savo komandos draugus raginės nusiraminti Vasilenko. Pats padaro klaidą priimdamas. Ir jau 14-tasis taškas. 14-3. Milžiniškas aikštelės šeimininkų pranašumas. Dar vienas Stankevičiaus padavimas. Galinga taka, ne ką mažiau galingas blokas. Ir čia Šlominas su Starkučiu. Dvigubas blokas prieš varžovo ataką. Nieko negalėjo padaryti, nesugebėjo pramušti šio bloko šiaulietis. 15-3. Na, nieko nuostabaus. Tai reguliariojo sezono Lietuvos čempionate nugalėtoja Gargždų Amber Arlangos komanda. Keturios komandos dalyvavo Lietuvos čempionate šį sezoną. Jame reguliariajame sezone nugalėjo Gargždiškių komanda. Šiauliečiai užėmė paskutinėje ketvirtąją vietą. Ir čempionate pergalėmis džiaugiasi itin retai. O dabar labai graži ataka. Klaidinantis judesys centre. Smūgis iš kairėjo krašto ir dar vienas taškas. 16-4. Sužaidus nepilnas 10 minučių. Šios dienos dvikovoje kamuolį paduoda Daumantas Katinas. Geras priėmimas ir dabar jau bandymas uždirbti tašką ir jis sėkmingas. Tautvidas Pranys. Stipriu smūgiu į bloką. 16-5. Ir po truputėlį. Na, matosi iš šiauliečių veidų pirmajame sete. Gerokai jaunesnė ir mažiau patyrusi šiauliečių komandų žaidėjai. Bent jau kol kas neranda savo žaidimų ir matosi iš akių, jog yra nuleidę galvas. O aikštelės šeimininkai. Taip, vienas po kito siunčia kamuolius į varžovo aikštės plotą ir dabar tik tai jau klaida peržengus tinklo liniją. Išgelbėjo šiauliečius ir atneša tašką jiem. Puikiai įžaistas kamuolys. Galės pasibaigti dar vienu gražiu Gargždų komandos tašku. Pranio padavimas. Dar viena ataka iš to paties kairėjo krašto ir dar vienas taškas. Dabar jau į aikštelės tiesiai prie galinės linijos siunčiamas kamuolys. Varžovam už nugarų. 17-asis Amber Arlangos taškas. Pirmajame sete rezultatas 17-6. Didesnės intrigos pirmajame sete nematome. Linas Tarkutis paduoda kamuolį ir apsigina dabar taip nuo varžovų atakos Gargždiškiai. Taip, ištraukia ir kamuolį lieka žaidime jis. Ir taip. Nesugebėjo gražinti kamuolio paliai šoninės aikštės liniją žyminti tinklo žymenį. Aikštelės šoninė linija žymintis tinklo bukštelis buvo apeitas kamuoliu ne iš aikštelės pusės, o iš išorės. Ir dar vienas taškas Gargždų komandai. O dabar puikus blokas. Džiaugiasi juo Gargždiškiai Šlominas su Žaltausku. 6-ir 8-asis numeriai. Ir komandos kapitonas Dmitro Šlominas šiandien jau yra pelnęs 3 taškus savo komandai. Rezultatyviausiai kol kas žaidžia 5-asis numeris Patrikas Stankevičius Gargždų komandoje. O dabar gudrus padavimas, tiesa netaiklus. Bandė į dešinę aikštės kraštą pataikyti Gargždų komandos žaidėjas Linas Tarkutis. Ramiu ir gudriu padavimu pelnyti tašką. Nepavyko to padaryti. 7-asis šiauliečių taškas. Prie padavimo linijos Mantas Grinevičius.
Puikus priėmimas, taigus permetimas kamuolio į kairėje pusėje ir netikėta ataka. Nespėjo sudirbti, sakykime taip, nespėjo susigrupuoti blokuojantys žaidėjai. Ir jau gynėjams teko rimtas darbas priiminėti klastingą smūgį praktiškai be jokio bloko. To padaryti nepavyko, rezultatas 27, sužaidus vos 12 minučių šiose rungtynėse. Dar kartelį pakartosiu, jog jūs stebite savo ekranuose, ar planšetėse, ar telefonuose, ar televizorių ekranuose Lietuvos vyrų salės tinklinio Top Sport čempionato atkrintamųjų varžybų pusfinalio antrasias rungtynės. Serijos iki dviejų pergalių, serijoje, kurioje kol kas rezultatų 1-0 pirmauja šios dienos rungtynių aikštelė šeimininkė Amber Arlangos tinklininkai, kurie netgi išjudina iš vietos pagrindinio dvikovos arbitro bokštelį, laimė jis lieka savo vietoje, bandė traukti kamuolį, praktiškai jau iš Gargždų aikštės pusės, atsiprašau, iš Šiaulių aikštės pusės vienas iš Gargždų komandos žaidėjų. Nepavyko to padaryti, užkliudė teisėjo bokštelį. Ir tašką Šiaulių komandai. Ir dar kartelį, na, puikiai žaista ši kombinacija. Metamas kamuolys į aikštelės vidurį, ten Dmitro Šlominas žaibišku perdavimu, žemu perdavimu link tinklo. Siunčia kamuolį į kairę aikštės pusę ir jau, jei neklystų, trečiasis taškas po šios namų. Namuose puikiai atidirbtos kombinacijos krenta į Gargždų komandos taupyklę. Galingas padavimas ir iš karto gali pelnyti tašką gargždiškiai. Tą ir daro Daumantas Katinas po nesėkmingo priėmimo. Kamuolys pakabinamas prie tinklo ir ten jau nieko gudrauti nereikėjo. Kala kamuolį į varžovo aikštės vidurį. Daumantas Katinas eisu, sakykim taip, laimimas šis taškas. Prie padavimo linijos Audrius Knašas. Geras priėmimas ir dabar jau galimybė organizuoti ataką šiauliečiams. Ta jie ramiai ir padaro, pelnantis 9 tašką, 22-9 Stanislavas Vasilenko. Pelno tašką Šiaulių komandai ir vienas iš tų žaidėjų, kuris turi daugiausiai patirties Šiaulių komandoje, labai jauna šiauliečių ekipa. Didžiai daliai tinklininkų nėra 20 metų. Kai kuriems iš jų net ir 18, taigi patirtis prieš jaunystę ir azartą. Rezultatas švieslentėje 23-9 rodo, jog jaunystė ir azartai dar tikrai reikia pasimokinti tos patirties, kurią demonstruoja dabar reguliariojo sezono nugalėtojai Gargždų Amber Arlangos tinklininkai. Pradėjau pasakoti apie tai, jog tai yra antrosios pusfinalio serijos iki dviejų pergalių rungtynės. Kitame pusfinalyje kitos dvi Lietuvos tinklinio Top Sport čempionato komandos, žaidusios reguliariajame sezone, kovojančios dėl teisės tapti šių metų Lietuvos čempionais. Šių metų tinklinio čempionate, tai Kauno Rio Startas ir Marijampolės Sūduvos tinklinio komandos reguliariajame sezone užėmusios atitinkamai antrą ir trečiąją vietas. Ir ten kova gerokai aktyvesnė ir gerokai karštesnė, nei bent jau matome šiandien čia, kur pirmąjį setą rezultatu 25-9 užtikrintai daugiau nei užtikrintai laimi. Aikštelė šeimininkai Gargždų Amber Arlangos tinklininkai kitame pusfinalyje, apie kurį ką tik pasakojau, po pirmosios pusfinalio kovos rezultatu 3-2 priekyje Kauno, 3-2 1-0 rezultatu priekyje Kauno Rio Starto tinklininkai pirmosiose pusfinalio rungtynėse 3-2 išvykoje nugalėjo Marijampolės Sūduvos tinklininkus. Ir ten kova buvo gerokai atkaklesnė, nei mes matome šiame pusfinalyje. Kauniečiai laimėjo pirmus du setus rungtynėse Marijampolėje. 25-17 vienodais rezultatais. Trečiąjį setą marijampoliečiai laimėjo 25-22. Laimėjo jie ir ketvirtąjį 25-16. Ir paskutinėjame sete iki 15 taškų 15-13 be pratesimo. Pergalę iškovojo Kauno Rio Starto tinklininkai, kurie beje šiandien su marijampoliečiais irgi aiškinsis santykius.
šios rungtynės prasidės 5 valandą iš karto po, na, tikėkimės pasibaigsiančių iki 5 valandos šių rungtynių. Ar dabar nedidelė pertraukėlė šios dienos rungtynėse. Top sport, lažybos, top sport, lažybos, top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lažybos, kortų lošimai, lošimo automatai, ruletės, stalo lošimai. Top sport! Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į tiesioginę transliaciją iš Gargždų, kuriuose Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato sporto salėje jūs matote antrasias Lietuvos tinklinio top sport vyrų čempionato pusfinalio rungtynės po pirmojo seto. 1-0 priekyje aikštelė šeimininkai Gargždų Amber Arlangos tinklininkai. Ir jie nepaliko jokių vilčių savo varžovams pirmajame sete. Ir dabar jau gargždiškiai atkeliavo į tą pusę, kuri labai jau nesėkminga pirmojoje rungtynių dalyje buvo svečiams iš Šiaulių, jų padavimas. O ir dabar jau rimčiau pradeda setą šiauliečiai lyginant su pirmoju. Puikus man Tvido Šuklio padavimas, eisu, sakykime taip. Praktiškai pradeda pirmąjį savo padavimą antrajame sete Šuklys, dabar jau bando atsakyti Gargždų komandos tinklininkai, nei vienai, nei kitai nepavyko užpulti smūgiuojant. Ir dabar atrodo taip tinklą liečia šiauliečiai ir atitenka taškas Gargždų komandai, rezultatas lyginamas 1-1, keičiasi libero iš karto aikštelėje, keliauja labai patyręs tinklininkas Sergejus Ščiogolis, kuris yra ir žaidžiantis komandos treneris asistentas, dažnai keičia šiandien abu savo libero į žaidžiančiuosius, sakykime taip, tinklininkus Gargždų komandos treneris Saulius Martikonis. Ir dabar vėl į priekį veržiasi antrajame sete, 2-1 Šiaulių Elgos Master Idea sporto centro Dubysos komanda. Labiau susikaupusi pradeda šias rungtynės, o kol kas to susikaupimo ir trūksta aikštelė šeimininkam, dar vienas nelabai jau netaiklus smūgis. Ta pati įžaista kombinacija po žemo perdavimo, staigaus perdavimo, dabar jau į aikštelės centrą prie tinklo 8 numeriui Edvinui Žaltauskui, tačiau jos smūgis buvo labai netaiklus. Galimybė pasitaisyti. Ir vėl puikiai priima šiauliečiai, tiesa, įžaisti kamulio nepavyksta. 3-2. Šiaulių komanda vis dar priekyje. Prie padavimo linijos Robertas Juchnevičius. Galingas smūgis, tačiau užribis nepataiko aikštelę. Rezultatas 4-2. Juchnevičiaus klaida paduodant kamulį. O dabar
Teisėjas parodė tašką Šiaulių komandai. Pagrindinis teisėjas dabar žiūri jis ir į antrąjį arbitrą, abu sutinka, jog buvo turbūt viestas tinklas. Ir todėl kamuolys atitenka šiauliečiams, kurie ir toliau didina pranašumą. 5-2 šaunuoliai Šiaulių komandos tinklininkai sugebėjo atsitiesti po tikrai, galime drąsiai sakyti, tragiškai pasibaigusiojo pirmojo seto. 25-9. Ne 10 taškų nepavyko pasiekti pirmajame sete Šiaulių komandai, kuri norėdama išsaugoti šansus pakovoti dėl teisės žaisti finale arba bent jau patampyti varžovų nervus ir perkelti visus klausimus į trečiasias rungtynes, šios serijos rungtynes, kuriuose įtampa jau slėgtų reguliariojo sezono nugalėtojus Amber ar Langos tinklininkus. Taigi šiauliečiam reikia daryti išvadas ir demonstruoti tai, ką jie moka geriausiai. Kolodavičiaus padavimas ir labai jau nesėkmingai žaidinėja kamuolį Amber ar Langa. Jis praktiškai nepašokęs bandė siūsti kamuolį į varžovo aikštės pusę. Robertas Juchnevičius. Ir dabar jau aikštelė šeimininkų minutės per traukėlę. Jiems tenka daryti korekcijas jų žaidime. Trūksta susikaupimo akivaizdžiai Gargždų komandos pusėje. Komandos, kuri vienintelė šiame sezone iš Lietuvos ekipų dalyvauja Baltijos tinklinio lygoje. Ir ten užsitikrino vietą atkrintamosiose varžybose. Užsitikrino ir pagal sportinį rezultatą šiai minutei, pagal iškovotas pergalės ir pagal sakykime taip, pandeminį rezultatą, kadangi dvi komandos iš 10 atsisakė tęsti Baltijos šalių salės tinklinio čempionatą. Liko jos 8, 8 vietoje žengė Gargždų Amber ar Langos tinklininkai ir jie jau yra garantuoti dėl to, jog dalyvaus atkrintamosiose varžybose ir ten labai panašu, jog jų laukia Baltijos lygoje lyderiaujantį Estijos Sarimą tinklinio komandą. Dabar jau po pertraukėlės matosi konkrečios korekcijos. Ramiai įžaistas kamuolys, galingas Daumanto Katino smūgis. Rezultatas švelnėja iki 4-7. Antrajame sete pirmąjį laimėjo aikštelė šeimininkai. Daumantas Katinas pagal pelnytus taškus, rezultatyvius smūgius pasivėja savo komandos draugą Patriką Stankevičių. Ir dar viena klaida. Dar vienas taškas Šiaulių komandai ir panašu, jog po truputėlį dvikovoje mezgasi intriga. 8-4. Tautvydas Pranys. Jo smūgis ir ta pati žaista kombinacija neleidžianti pakilti varžovų blokui. Nespėjo bloką susigrupuoti blokuojantis žaidėjai prie tinklo ir bent jau pakelti rankas į viršų, nei pašokti, nei vienas prie kito susigrupuoti nėra kada po tokios kombinacijos Šiaulių tinklininkam ir lengvas gargždiškių taškas. Ir nesėkmingas priėmimas. Dar vienas lengvas taškas ir grįžta į žaidimo ritmą ir aikštelė šeimininkai. 6-8. Prie padavimo linijos Daumantas Katinas. Vienas iš rezultatyviausių šios dienos žaidėjų. Ir tik pagyrime Daumantą Katiną. Padovanoja varžovom tašką. Smūgiu į tinklą nuo padavimo linijos. Dabar jau viršų žvalgosi ir matyti sėkmės savo prašo. Ten iš aukštesnių jėgų Mantas Grinevičius kitoje aikštėjas pusėje. Ir minėjau, jog labai jauna Šiaulių komanda bandys mesti iššūkį, tiksliau bando jį dabar mesti ir pirmauja prieš savo varžovus. 9-7. Kai Šiaulių komandoje yra ne vienas ir ne du tinklininkai jaunesni nei 20 metų, minėjau, yra ir tokių, kurie neturi nei 18, tai Gargždų komandoje vos vienas yra jaunesnis nei 20 metų, visi kiti gerokai vyresni. Ir tą mes matome pagal pirmojo seto rezultatą, o dabar puikus Šiaulių komandos blokas, Simas Tigrigalaitis garot su
Tautvydu Proniu ten buvo prie, ne, su Mantvidu Šukliu buvo prie tinklo ir blokuoja aukštai pašokusio Gargždiškio kamulį. Kamulys grįžta į Gargždų aikštės pusę ir atneša tašką Šiaulių ekipai 10-7 į pusėjant antrajam setui. Dar vienas puikus blokas ir vėl ten pasižymi. Simas Grigalaitis, antras blokas iš eilės, nors atrodytų puikiai įžaista Gargždiškių kombinacija, perdavimas į dešinį atakos kraštą. Iš antros linijos berods taip atakavo ten vienas iš Gargždiškių. Bloko įveikti jam nepavyko. Ir dabar jau užtikrintai už visas nesėkmes atsiima Robertas Juknevičius. Švelninantis rezultatai iki 8-11 ir Eisu. Škovojantis tašką savo komandai prie padavimo linijos Dmitro Šlominas. 4 taškai jo sąskaitoje šiandien. 4 turi ir 10-asis Gargždų komandos numeris Audrius Knašas. O dabar puikiai įžaidė kamulį šiauliečiai, tačiau laukė šio smūgio. Lengvai skaitoma kombinacija buvo Šiaulių komandos pusėje. Ir pasiruošęs blokas tiesiog kala kamulį žemyn į Šiaulių komandos atakos zoną. Prie pat tinklo smeigiamas kamulys. Ir nauja Šiaulių komandos ataka, puikus smūgis šalia bloko. Tačiau taip, atrodo nepataiko į aikštelę. Pataiko taip į aikštelę, viskas tvarkoje, 12-9 šiauliečiai priekyje. Ir neranda kol kas vaistų prieš varžovų gynybą Gargždų tinklininkai. Tenka kartoti savo taką iš naujo. Puikiai pradėjo dirbti Šiaulių komandos blokas. Jau ne viename epizode tiek gelbėjęs komandą nuo garantuotų taškų, tiek ir juos pelnės. Tiek gelbėjęs komandą nuo varžovų, taip garantuotų taškų, tiek pelnės juos Šiaulių komandai. Ir po truputėlį taip, sudėtingėja užduotis Gargždų ekipai, jie atsilieka 2 taškais 10-12. Tačiau visai kitaip dabar jaučiasi varžovai iš Šiaulių. O dabar galingas trigubas blokas gražina kamulį atgal ten prie pat atakos linijos. Ir 11-12 vejasi, po truputėlį vejasi, taip susikaupė. Gargždiškiai ir pradeda demonstruoti tai, ką jie ir moka, o dabar klaida paduodant kamulį. Robertas Juknevičius suklysta, dovanoja tašką varžovom. Ganėtinai lengvas taškas ir dabar kamulį žaidimo gražimas Simas Grigalaitis, porą kartų galingai pasižymėjęs prie bloko, prie tinklo ir dar vienas rimtas blokas ir ten Mantas Grinevičius, jei neklystų stipriai, šoktelė į viršų, jokių šansų pramušti šį bloką buvo Gargždų komandą žaidėjom, Grigalaitis, antrasis jo padavimas iš eilės. Ir dabar jau stiprus Daumanto Katino smūgis. Dovano atnešantis tašką Gargždų ekipui, Katinas veržėsi į priekį pagal pelnytus taškus, jau 7-asis jo rezultatyvus smūgis, 7 taškai jo sąskaitoje. Vilius Rubavičius prie padavimo linijos. Ir vėl galingas blokas. Tiesa, kamuolys negražinamas po bloko į aikštelę. Taškas keliauja Šiaulių komandai nesėkmingai. Bandė blokuoti varžovų smūgį 15-12.
Na, išsaugo nedidelę distanciją prieš savo varžovų šiauliečiai. Ir artėja link 20 taško palengva. Šios dienos dvikovos svečiai, stiprus smūgis, puikus priėmimas. Tačiau jau sėkmingai suorganizuoti atako šiauliečiam nepavyko, pasidžiaugė ten puikiai priėmęs kamuolį. 16 numeris Matas Petrauskas svečių komandoje, tačiau užpulti nepavyko ir kamuolį Gargždiškį gražino tiesiai į varžovo taip smūgiu į kaktą, sakykime taip, Mantvidui Šukliui laimi tašką šiame epizode Gargždų komanda. Geras priėmimas ir dabar jau trumpo netikėto perdavimo dėka, tašką žemo perdavimo dėka, tašką pelno ir šiauliečiai atsiminė, jog pirmajame sete juos taip dažnai, sakykime, žudė netgi kelis kartus iš eilės. Žemų perdavimų išvesdami kamuolį prie atakos linijos, prie tinklo ir net nespėdavo pakelti bloko į viršų. Šiaulių komandos tinklininkai dabar jie atsakė tuo pačiu ir ganėtinai lengvai laimėjo tašką 16-13. Trijų taškų pranašumas prie padavimo linijos šeštasis numeris Tautvydas Pranys. Stiprus jos smūgis eisas. Ir 17-13 Tautvydas Pranys įsirašo trečiąjį tašką šios dienos rungtynėse, ketvirtąjį taip tašką šios dienos rungtynėse į savo sąskaitą. 4 taškų skirtumas šios dienos dvikovoje ir iš karto kviečiami sėsti ant atsarginių žaidėjų suolo abiejų komandų žaidėjai. Gargždų Amber Arlangos treneris Saulius Matikonis prašo nedidelės pertraukėlės. Taip žaidžiant galima greitai leisti Šiaulių komandai išlyginti rezultatą ir vėl viskas prasidėtų iš naujo. Žinoma, to aikštelės šeimininkai nenori. Galingai jie pradėjo šias rungtynes, laimėjo pirmąjį setą, leidė varžovoms pelnyti vos 9 taškus pirmajame sete ir dabar jau patys yra besivėjančiųjų vaidmenyje. Na, pajuto savo jėgą pirmajame sete aikštelės šeimininkai Gargždų Amber Arlangos tinklininkai, pajutę jėgą šiek tiek atsipalaidavo, o šiauliečiai tuo tarpu apsiprato, sušilo, dingo įtampą ir pradėjo žaisti savo žaidimą. Ir štai matome to žaidimo rezultatus. Na, tiesa, dabar jau po minutės pertraukėlės Katinas galingų smūgio į aikštės vidurį. Pelno savo komandai tašką, išvelnina rezultatą iki 14-17, pats keliauja ir paduoti. Ir dabar taip, neblogas priėmimas, tačiau ten kova prie tinklo. Aukščiau iššoka Dmitro Šluominas ir viena ranka pelno šį tašką. Dvikovoje kasgi bus greitesnis ir pirmesnis prie virš tinklo pakibusio kamulio. Neįtin sėkmingai čia priėmė kamuolį Gargždiškiai, tačiau prie tinklo greičiau sureagavo Dmitro Šluominas. Išvelnina rezultatą iki 2 taškų, dar kartelį Katinas prie padavimo linijos, čia jau blokas. Galingai grąžina kamuolį atgal, jei neklystų Linas Tarkutis. Nesėkmingas šiauliečių priėmimas, kamuolys kabinamas tiesiai. Į atakos zoną Gargždiškių pusėje ir iš karto po tokios nesėkmingos atakos ir nesėkmingos atkarpos, kuomet aikštelės šeimininkai jau priartėjo prie vienu tašku prie varžovų, pertraukėlės prašo ir Šiaulių komanda. 16-17 antrajame sete. Priekyje kol kas šios dienos rungtynių svečiai. Ir beje, reguliariajame sezone Šiaulių LG Master Idea sporto centro Dubysa komanda iškovojo vos vieną pergalę iš 8 bandymų. Ir dabar eisa, štai taip. Taip lygina rezultatą tokiu galingu smūgiu. Ir toliau sėkmingų padavimų serija tęsantis Daumantas Katinas. Gargždiškiai reguliariajame sezone iškovojo visas pergalės. Dar vienas stiprus
Katino padavimas. Smūgis nepataiko į aikštelę, tai blokas atrodo neliečia kamulio, džiaugiasi. Gargždiškiai išsiverždami į priekį po ilgos pertraukos. Tiesa, nuo pat pirmojo seto nėra pirmavę Amber ar Langos tinklininkai. Nuo antrojo seto pradžios iniciatyvai savo rankas buvo perėmę šiauliečiai. Dabar jau iniciatyva grįžta po serijos. Berods penktoje iš eilės. Taip, padavimo, kurį atlieka Daumantas Katinas. Ir dabar jau rezultatas lyginamas. Nepavyko priimti Sergejus Čioguliui šio smūgio. Spėjo kilstelti į viršų ranką jis, bet pakelti kamuolį į viršų. Patogiam priėmimui komandos draugam ir kamuolio žaidimui nepavyko to padaryti. O mano minėtas visai neseniai gargždiškis Daumantas Katinas jau yra uždirbęs jau 10 taškų savo komandai. O dabar klastingas padavimas ir jau bus sunku įžaisti sėkmingai šią ataką, tačiau kaip gudriai mesteli kamuolį į varžovų atako zoną prie pat tinklo 7-asis Gargždų komandos numeris Robertas Juknevičius. Bandė ten gelbėti krisdamas ant parketo ir kelti kamuolį į viršų vienas iš šiauliečių. Nebepavyko to padaryti. 19-18. Štelė šeimininkai priekyje, prie padavimo linijos Tarkutis, jo galingas smūgis. Be vargo priimamas kamuolys, tą patį daro ir kitoje aikštės pusėje Gargždiškiai. Ir dar kartelį Robertas Juknevičius ir dar vienas galingas smūgis, sakykime taip, į deviniukę. Aikštės kamputį smūgiuoja Robertas Juknevičius, nieko ten nebuvo. Ir 20-asis aikštelės šeimininkų taškas. 20-18. Dar vienas Tarkučio padavimas. Ir nesėkmingas priėmimas, tačiau štai taip, per anksti turbūt rankas nuleido Gargždų Amber ar Langos tinklininkai. Nesureagavo prie tinklo buvę žaidėjai, jo kamuolys skrieja čia prie pat tinklo, buvo galima jį kilstelti į tolimesnę zoną, siunčiant kamuolį į varžovų aikštės pusę. Ir jau šiauliečiai žaidiškai sureagavo kitoje aikštės pusėje. Smūgiavo kamuolį į parketą. 21-19 po nesėkmingo šuklio padavimo. Dabar jau net nedidelė dviejų taškų persvara Gargždų komandoje. Šlominas komandos kapitonas prie padavimo. Taip, šukteli iš anksto komandos kapitonas Dmitro Šlominas, jog autos užribis ir nei vienas tinklininkas jau nebepuolė gelbėti šio. Į užribį skriejančio kamulio, 22-19, 3 taškai skiria komandas, 3 taškai skiria ir nuo antrojo seto pabaigos Gargždų Amber ar Langos ekipa. Tvirtai žingsnį žygiuojančią link Lietuvos salės tinklinio Top Sport finalo. 23-19, puikus blokas, nieko negali prieš pastatyti jam šiauliečiai. Trigubas blokas statomas ten, labai lengvai spėjo susirikiuoti prieš varžovų smūgį ir atspėjo, iš kur jis seks Gargždiškiai. 23-19. Šlomino padavimas yra aikštelėje, taip, labai tikslus. Palei šoninė linija, smūgiuojamas kamuolys ir, sakykime taip, serve pointas. Set pointas, atsiprašau. Lemiamas seto taškas. Išsireikti lietuviškai. Gali būti Gargždų komandai, jei ji laimės šį tašką. O tokios galimybės jau atsirado dabar. Ir dar vienas galingas Roberto Juknevičiaus smūgis įsibėgėjo. Juknevičius šeštasis jo taškas šios dienos dvikovoje. Ir jis kartu su Šlominu ir Stankevičiumi yra vieni iš rezultatyviausių savo komandoje, atsiliekantis tik nuo komandos draugo Katino. Dabar darome nedidelę pertraukėlę, po kurios grįšime į Gargždus, į trečiąjį antrojo pusfinalio setą. Top sport, lažybos, top sport. Lažybos, top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Lažybos, kortų lošimai, lošimo automatai, ruletės, stalo lošimai. Top Sport! Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į Gargždus, kuriuose tęsiasi Lietuvos salės tinklinio Top Sport atkrintamųjų varžybų antrosios pusfinalio rungtynės, kuriuose aikštelės šeimininkai Gargždų, Amber ir Langos tinklininkai kaunasi prieš Šiaulių Ilgos Master Idėjas sporto centro Dubysos komandą. Ilgą pavadinimą atsivežė į Šiaulių šios dienos dvikovos svečiai. Tiesa, tas ilgas pavadinimas nieko jiem gero neduoda rungtynių švieslentėje, nei į jo užrašyti, nei taškų ten nuo to nepadaugėjo. Tačiau tikrai labai daug gero šitas ilgas pavadinimas duoda Šiaulių tinkliniui, kadangi šiauliečiai turi rėmėjų, kadangi Šiauliuose yra mylinčių tinkliniai ir nuo to tik tai geriau visai ir Šiaulių, ir Lietuvos tinklinio bendruomeniai, kadangi tinklinis Lietuvoje tikrai turi susigražinti prarastas pozicijas, turi tapti irgi viena iš žiūrimiausių ir įdomiausių komandinių sporto šakų, jo labiau matome šiandien įdomią ir atkaklę kovą, nepaisant to, jog po dviejų setų antrajame pusfinalyje. Pusfinalyje iki dviejų pergalių 2-0 setais pirmauja aikštelės šeimininkai Gargždų, Amber ar Langos tinklininkai. Setais jie laimi, varžovams setuose jie leido pelnyti atitinkamai 9 ir 19 taškų ir pirmauja 2-0, gali būti, jog Dmitro Šlominas pradeda lemiamą šios dienos ir paskutinį į rungtynių setą, gali būti taip, ir po jo gali būti jo gargždiškiai keliaus į finalą. Ir jie pirmieji rezultatyviai pradeda šios dienos kovą, nepataiko į aikštelę, atakuodami varžovų bloką ir atakuodami varžovų šiauliečiai. Ir treneris Modestas Trockis ten jau prie patai šoninės linijos patarinėja varžovam. Senka po truputėlį ir jo kantrybė po jaunųjojo auklėtinių klaidų, bandymas pasitaisyti Martynui Kolodavičiui komandos kapitonui taip pat, nesėkmingas 2-0. Amber ar Langa užtikrintai imasi reikalų trečiajame sete ir nori tiesiausių būdų namų rungtynėse be jokių nuostolių ir praradimų keliauti į Lietuvos tinklinio Top Sport čempionato finalą. Ar ten jau jie lauktų 5 valandos šios dienos dvikovos, kurioje Kaune, Kauno Rio startas, aiškinsi santykių su Marijampolės Sūduvos tinklininkais, po pirmųjų rungtynių ten 1-0 pirmauja kauniečiai. Ir dabar dar kartelį galimybę užpulti varžovus, tačiau be rimto smūgio šiauliečiams, o iš kitos aikštės pusės skrieja triuškinantis smūgiai Patrikas Tankevičius. 3-0, dar vienas taškas laimėtas Eisu. Septintasis Stankevičiaus taškas šios dienos rungtynėse. Jis tampa antru rezultatyviausiu šios dienos dvikovoje. Daumantas Katinas, Gargždų Amber ar Langos tinklininkas, 10 taškų. Dmitro Šlominas prie padavimo. Ir dabar jau kamuolys kabinamas virš tinklo. Puikiai sužaidė blokas, tačiau man taip, antrasis rungtynių arbitras užfiksavo tinklo lietimą. Žiūri į abu teisėjus Patrikas Tankevičius, sakydamas, nieko aš neliečiau, nieko aš nežinau. Arbitrai galvoja visiškai kitaip, viską jie matė, viską jie žino. Ir beje, šios dienos rungtynėms teisėjauja pagrindinis teisėjas Darius Barovskis iš Kelmės, jei neklystų, ir antrasis teisėjas Vitalijus Ruselevičius. Ir dabar paprastai gražinamas kamuolys į varžovo aikštės pusę. Golinga ataka iš antros linijos. Ir dar vienas rimtas ir galingas smūgis. Rezultatas tampa 4-1. Po Knašo galingo smūgio antros linijos, o čia dar galingesnis padavimas. Ar tas galingumas buvo per didelis.
per daug parako buvo užtaisyta į šį smūgį, skrėjais į užrybį. 4-2. Galimybė gražinti į rezultatyvių smūgių kelią suteikta 10-ajam Šiaulių komandos numeriui Simui Grigalaičiui. Taip, geras blokas. Ir lygiai tas pats ir kitoje aikštės pusėje, tiesa nepataiko. Ablokuodami varžovo smūgį į aikštelę Gargždiškiai 4-3. Tai taip po truputėlį atsitėsia ir Šiaulių komanda. Grigalaitis dar vienas jo padavimas. Taškas įrašomas Praniui 6-ajam numeriui po jo smūgio. Blokas nesugebėjo gražinti kamulio aikštelę. O pakimba tiesiog virš tinklo 7-asis numeris Robertas Juknevičius. Ne pats aukščiausias tinklininkas Gargždų komandoje, tačiau tikrai labai techniškas ir ne vienu technišku ir gražiu protingu smūgiu jau nustebinęs šiandien Robertas Juknevičius. 1,92 cm ūgio. 26 metų tinklininkas. 5-3. Trečiajame šios dienos dvikovos sete. Ir dabar gražiai įžaidžia ataką šiauliečiai, tačiau panašu jo kliečia. Taip blokuoja šį šiauliečių smūgį Gargždų tinklininkai ir grįžtantį kamulį į autą šiek tiek į užrybį šiek tiek kliečia. Kažkuris iš Šiaulių komandos tinklininkų ir taškas Gargždų ekipai 6-3. Lygiai dvigubai daugiau taškų šiame sete yra iškovoję Gargždiškiai, nei jų varžovai. Jiems šansas tą dinamiką pažeisti rezultato švieslentėje, nesėkmingas, puikus blokas. Garsus šūksniai čia Gargždų policijos salėje, Gargždų policijos sporto salėje. Knašas įsirašo tašką į savo sąskaitą, tai jau 7-asis. 6-asis taškas jam. Žaltausko padavimas. Smūgis iš antros linijos, jei neklystų. Taip, 6-asis numeris Pranys čia galingai užsimojo. Rezultatyviausias Šiaulių komandų žaidėjas. Tačiau ir vėl, nieko negali padaryti, kaip ir pirmajame setė. Prieš varžovų bloką šiauliečiai ir iš karto stabdomos rungtynės. 5 taškų skirtumas. Per traukėlės prašo Šiaulių komandos vyriausiasis treneris Modestas Strockis. 8-3 į priekį veržiasi. Gargždų Amber Arlangos tinklininkai trečiajame sete, kuris gali tapti lemiamas. Tą matydamas Šiaulių komandos treneris Modestas Strockis stabdo rungtynės, kviečiasi savo žaidėjus pailsėti ir šiek tiek persistrateguoti savo žaidimo. Nieko ten ypatinga treneris jiems ir nekalbėjo. Davė suprasti, jog reikia susikaupti, susijimti ir žaisti tai, ką jie moka geriausiai, tai, ką jie demonstravo praktiškai 3/4 antrojo rungtynių seto, kuomet pirmavo 3-4 taškais prieš reguliariojo sezono nugalėtojus. Priimtas kamuolys, tačiau lengvai atspėjama atakos kryptis ir ten Kolodavičiaus smūgį ganėtinai lengvai blokuoja Starkutis ir rezultatyvių blokų įsirašo tašką jis į savo sąskaitą, o tuo pačiu ir į komandos taupyklę deda 9-ąjį tašką. 9-3. Nesužaidus ne valandos šios dienos dvikovoje. Dar viena galimybė atakuoti, ten 11-asis numeris klastingai bandė kabinti kamuolį žemyn į varžovo aikštės pusę, Mantas Grinevičius. Viskas tvarkoje ir Mantui Grinevičiui dabar plekšteli rankomis komandos draugai. Šuklys ir Rogalas. Guosdami jį tikrai viskas buvo gerai čia padaryta. Tiesa, gerokai labiau patyrusi ir rimtesnė kariuomenė kitoje aikštės pusėje lengvai apsigynė nuo varžovo atakos. Dar vienas bandymas Gargždiškiam. Dabar jau puikiai priima kamulį libero 16-asis numeris Matas Petrauskas. Na,
Ir vienas iš retesnių keitimų Šiaulių komandoje. Jei Gargždiškiai keičiasi ganėtinai dažnai ir daug, tai Vilius Rimkevičius, ketvirtasis numeris dabar keliaujantis prie padavimo linijos. Šiaulių komando žaidėjas aikštelėje pasirodo tikrai nedaug. Na, nieko nuostabaus, jam tik 17 metų. Ir jaudinasi, žinoma, jaunasis tinklininkas, jo padavimas nebuvo toks užtikrintas, koks galėtų ir turėtų būti. Ir tai lemia, jog labai lengvai priima kamuolį kitoje aikštės pusėje. Reguliariojo sezono nugalėtojai puikiai įžaidžia 11-4. Smeigia dar vieną. Durklą į Šiaulių komandos tinklinio kūną, jeigu galima taip išsireikšti. O dabar jau taip. Jei neklystų bloko, šiek tiek lietė kamuolį, suklaidino bandžiusi jį priimti Robertą Juchnevičių. Ir šis kamuolį pakeitus kryptį nebesugebėjo pats susigrupuoti ir tinkamai priimti varžovus jūsų kamuolio. Penktasis šiauliečių taškas, rezultatas tampa 11-5. Ar bando po truputėlį gražinti intrigą. Šiauliečiai, tiesa, skirtumas kol kas solidus. 12 numeris Gargždų komandoje Erikas Makaras keliauja į aikštelę ir ganėtinai lengvai pergudrauja dabar varžovus, laukia iš kurios kaip pusės bus atakuojama Šiaulių aikštės pusė, o ten metamas tiesiog ganėtinai paprastai kamuolys į tuščią aikštelės plotą. Ir laukia ilgesnės atakos šiauliečiai, liko užklupti, visiškai nepasiruošę, įžaidžiamas kamuolys, smūgis iš antros linijos, net neblogas smūgis, netinkamas priėmimas, nesugebėjo sugerti šio varžovo smūgio Gargždų komandos žaidėjai ir kamuolys keliauja po priėmimo į užrypį, 12-6 ir toliau išlaikomas dvigubas pranašumas pagal surinktus taškus, 12-6 priekyje Gargždiškiai. Jų ataka ir, na taip, gal šiek tiek ir už nugaros buvo pakabintas kamuolys 11-ajam Gargždų komandos numeriui Starkučiui. Tačiau jisai sugebėjo nestiprius smūgius siūsti kamuolį į tolimą aikštelės kampą. Ir pelnyti savo komandai dar vieną tašką. Tai penktasis Starkučio taškas šios dienos. Prašau, šeštasis taškas šios dienos dvikovoje ir eisas taip dabar bus fiksuojamas Gargždų komandos žaidėjai tam pačiam Starkučiui, kuris du taškus iš eilės atneša savo komandai, į savo sąskaitą įsirašo 8-ąjį tašką ir pasivėja antroje vietoje pagal rezultatyvumo taškus esantį komandos draugą Edviną. Atsiprašau, Patrikas Stankevičių, o dabar po dviejų sėkmingų epizodų iš eilės sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo Starkutis, į aikštelę keliauja antrasis komandos libero Artūras Sitnikas. Galimybė pasireikšti jam, lygiai dvigubą persvarą ir toliau Gargždų komandos pusėje, smūgis iš antros zonos ir taip, taškas yra įrašomas Gargždų komandai, nepastebėjau, kodėlgi atimamas taškas iš šiauliečių, turbūt dėl klaidos blokuojant varžovų smūgį prie tinklo. Arba lietus tinklą, arba nusileidus už aikštės vidurio liniją, už tinklo linijos. Ir Dmitro Šlominas, galingas jo padavimas. Ganėtinai nesėkmingas priėmimas ir lengva dabar turėtų būti Gargždų komandos ataka. Turėjo laiko jai žaisti, tinkamai grupuoti atakos zonoje ir ten 12-asis numeris neseniai aikštelėje pasirodęs Erikas Makaras galingų smūgių per bloką pelno antrąjį savo tašką šios dienos rungtynėse. Užtikrintai žingsniais Gargždų Amber ar Langos tinklininkai keliauja prie Lietuvos tinklinio čempionato finalo, blokuodami visas varžovų pastangas, nors ką nors pakeisti šios dienos dvikovoje kol kas
Gargždų komandos pranašumas nekelia abejonių. Dar vienas blokas, gniuždantis blokas. Ir šiauliečiam tikrai labai sudėtinga rungtyniauti su tokia komanda, kai negali nei priimti, nei sėkmingai užpulti. Aštuntasis numeris Žaltauskas rezultatyvių blokų įsirašo trečiąjį tašką į savo sąskaitą šios dienos dvikovoje. Septyniolika septyni. Trečiajame šios dienos rungtynių sete, pirmajame Gargždiškiai leido savo varžovams pelnyti 9 taškus, antrajame ilgai pirmavę šiauliečiai. Ties 16, jei neklystų tašku, leido varžovams juos pasivyti ir atitrūkti į priekį. 19 taškų antrajame sete pelnė šiauliečiai ir jie atsilikinėjo 2-0. O dabar štai taip. Padeda ir tinklas aikštelė šeimininkam, pristabdo rimtą smūgį, ten 3 gynėjai buvo pasiruošę priimti kamulį, tačiau tinklas sugeria šį smūgį ir kamulys krenta tarp polėjų ir gynėjų. Nei vieniems, nei kitiems nepavyko greitai susigrupuoti. Dmitro Šlominas ir toliau renka taškus į savo sąskaitą stipriais padavimais. Jo sąskaitoje tai buvo jau ketvirtasis eisas šios dienos rungtynėse. Septynių taškų, kuriuos šiandien surinko Dmitro Šlominas. 4 jis yra pasiekęs eisais ir yra pats produktyviausias šios dienos rungtynių eisų meistras. O 2 savo sąskaitoje turi Gargždiškiai Patrikas Stankevičius ir Daumantas Katinas. Vieną vienintelį eisą kitoje aikštelės pusėje šiauliečių gretose yra įsirašęs. Šeštasis numeris Tautvydas Pranys. 19-8 artėja prie 20 taško Gargždų komanda ir iš vartų traukiamas kamuolys. Gargždų policijos salė naudojama ir salės futbolo Lietuvos čempionato rungtynėm. O kaip sako aikštelės šeimininkai šiandien, Gargždų Amber Langos tinklininkai, tai viena iš geriausių salių visoje Lietuvoje skirtų tinkliniui. Na ir belieka tikėtis jo, kad kaklios kovos Lietuvos tinklinio top sport čempionate leis padidinti salių kiekį, kokybiškų ir naujų salių kiekių Lietuvoje. O dabar dar vienu puikiu smūgiu, gudrus, gražus, už bloko nugaros pasiūstas kamuolys. Atneša jau 20 tašką Gargždų komandai, Makaras jį pelna savo komandai. Ir priima šį smūgį Artūras Vasilievas, tiesa nepavyksta užpulti Gargždiškiams. Dar kartelį tenka grįžti atgal, traukia štai taip Sitnikas šį smūgį. Gražina į varžovo aikštės pusę kamuolį Gargždiškiai, tačiau peržengia tinklo liniją. Gražiai sužaidė šiame epizode atsargi antrasis Gargždų komandos libero Artūras Sitnikas, ištraukęs kamuolį pačiu paskutiniu momentu ir pakėlęs jį į žaidimą. O dabar grubę klaidą padaro priimdamas kamuolį ir labiausiai patyręs Klaipėdos komandos žaidėjas, pagrindinis ekipos libero Sergejus Šiogolis. 20-10. Ta pati tendencija visa trečiai setą. Dvigubai daugiau taškų yra surinkę už savo varžovus aikštelės šeimininkai. Dabar jau gudriai bandė įmesti vėl už bloko nugaros kamuolį. Nepavyko to padaryti Gargždiškiam po bloko. Taip, neliečia bloko kamuolys ir dabar jau taškas Šiaulių komandai 11-20. Simas Grigalaitis. Na, stebint šios dienos dvikovą labai netgi rasti rimtų priežasčių, kaipgi galėtų atsistatyti ir sugrįžti į žaidimą Šiaulių tinklininkai, kurie leidžia pelnyti jau 21 tašką varžovam. Akivaizdu iš šiauliečių veidų, jog tikrai jiems sunku šiandien yra rasti savo įžaidimą. Blikstelėjo šiek tiek antrajame sete šiauliečiai, dabargi jau jų veiduose nesimato kovotojų charakterio, tai tikrai. Ir panašu, jog šios rungtynės po truputėlį yra tiesiog baiginėjamas, bando žinoma rekti dar atakas
Ir ganėtinai nesėkmingai, vienas iš aukščiausių Šiaulių komandos tinklininkų dabar smūgiavo į apačią klastingų smūgių, Mantas Grinevičius, tačiau nepavyko jam pataikyti ir permesti kamuolį per varžovų bloką. Į savo aikštės pusę smūgiuoja Mantas Grinevičius, dvimetrinis Šiaulių ekipos tinklininkas, dar vienas padavimas. Vilius Rubavičius dabar irgi nedaug rungtynėjo šios dienos rungtynėse. Aikštelėje 23-11, porą taškų belieka iki šios dienos rungtynių pabaigos. Toj matysime ir lemiamą rungtynių tašką, ko gero, taip vadinamąjį match pointą. Rubavičiaus padavimas. Gargždų Amber ar langa užtikrintai keliauja prie antrojo iš eilės Lietuvos Top Sport salės tinklinio čempionato finalo. 24-11, na ir trečiai padavimai iš eilės paduosiantis Rubavičius keliauja prie malonios misijos bandyti atnešti komandai lemiamą tašką šios dienos dvikovoje ir įrašyti sausą pergalę rezultatu 3-0. Priimamas ramiai kamuolys, jis įžaistas jaunajam Šiaulių komandos tinklininkui siunčiamas jis ir dabar jau gal ir bereikalo kyšteli ranką vienas iš Šiaulių komandos gynėjų, leidžia pelnyti 25-ąjį tašką varžovams. Amber ar langa švenčia nesunkia pergalė rezultatu 3-0, tiesiog keliauja į finalą ir turbūt keliauja, kadangi dar turi valandą laiko iki antrųjų pusfinalio rungtynių vyksiančių Kaune, taigi keliauja turbūt ir prie televizoriaus ekranų stebėti antrosios rungtynių transliacijos iš antrojo pusfinalio, kur Kauno Rio startas bandys taip pat tiesioginiu būdu po pergalės pirmosiose pusfinalio rungtynėse Marijampolė prieš Vietos Sūduvą rezultatu 3-2 iškovoti kelialapį į finalą, kuriame jau yra puikiai įsitaisę ir patogiai įsitaisę Gargždų Amber ar langos tinklininkai. 3-0 nugali šioje pusfinalio serijoje jie savo varžovus ir laukia, su kuogi teks kautis Lietuvos salės tinklinio Top Sport finale. Šias rungtynes jums komentavo komentatorius Vaclovas Gedvilas. Atsisveikiname iki kitų kovų, iki finalinių kovų čia Gargždų salėje. Sėkmės ir norėtųsi jums palinkėti žaisti tinklinį, tačiau žinant šios dienos situaciją, belieka palinkėti bent jau kol kas stebėti tinklinį ir tikėtis, kad kuo greičiau tinklinio salės būtų atvertos visiems norintiems žaisti. Iki! Lažybos, Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
lažybos, kortų lošimai, lošimo automatai, ruletės, stalo lošimai. Top Sport! Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.